pakankamai daug ten tokių visokių įdomių buvo. Man netikėta buvo, kad jisai buvo susidėjęs su gengo mafijos kaip ir nariais. Su jais turėjo reikalų ir piniginių ir dėl to turėjo sprukti iš Filadelfijos kuriam laikui, dėl to, kad būtent pabėgtų nuo kažkokio tai tolimesnių policijos paieškų ir galbūt jam nuo to būtų grėsę po to vėliau sėdėti kaliūzėje ir kažkaip tai nebūti tuo, kuo jis yra dabar. Man atrodo, kad kiekvienas iš mūsų Vilą Smitą suprantame ir matome ir per savo kažkokią tai prizmę vertiname kaip labai teigiamą vyruką ir tokį tobulą galbūt vyruką. Tai vat šita knyga tikriausiai leidžia pažvelgti į jo tokius kažkokius gyvenimo lūžius ir suprasti jį kaip tikrą žmogų, o ne kaip kažkokią tai lėlę ir televizijos ekranuose matoma būtent vat, nušlifuotą, tobulą kažkokią tai vyruką, vyrą, kuriam viskas sekasi, visada viskas yra gerai, nors taip jisai iš tikrųjų save ir bandė auklėti ir perauklėti pat save gyvenime, kad jam viskas atseit yra tik gerai, tik geros emocijos ir aišku, kad nesakysiu, neišduosiu tikriausiai, bet gyvenime štai atsiranda kažkokių tai dubių, iš kurių reikia ir kapstytis, ir konsultuotis, ir vėliau keisti savo visą gyvenimą aukštinkojimus. Aš labai džiaugiuosi, kad žmonės, žymų žmonės ir tie siekiami žmonės, į kuriuos lygiuojasi labai daug. Ir tiesa, ir aktorių, kurie nori tapti aktoriais, arba jaunų muzikantų, arba šiaip žmonių, kurie ieško kažkokių tai gyvenimo tiesų ir nori suprasti tai, kad netgi ir sėkmingiausiam žmonėms būna duobėtų kažkokių tai gyvenimo etapų. Labai džiaugiuosi, kad tie žmonės, tie, kuriuos mes laikome tobulais, nusprendžia mokyti ir atskleisti tas skaudžias gyvenimo tiesas, iš kurių mes patys galime pasisemti kažkokių tai idėjų, kažkokių tai pamokų. Ir be abejo, kad šventa tiesa yra tai, kad mes patys turime suklysti, kad patys iš savo klaidų mokytumėmės. Bet aš tikrai tikiu, kad tie žmonės, kurie yra sektini, jų pavyzdžiai taip pat mums gali būti kažkokia tai kelrodė, žvaigždė, kelrodė strėlė į mūsų gyvenimo kažkokius tai potyrius. Ši knyga Vilas viena iš tų knygų, kuri tik tai papildo tą norą tobulėti sąmoningumo prasme, ko tikriausiai nepaminėjau ankstesniuose atsakymuose, kad labai džiaugiuosi, kad Vilas Smitas mums atvėrė savo potyrius ir savo jautrią sielą, būtent keliaujant sąmoningumo to keliu. Nuoširdus pasakojimas apie tai, koks jis, kai jis suprato, kad jis nėra tobulas, kad jo susikurtas gyvenimo planas ir kelias, labai siauras, sakyčiau, kelias, jam užtvėrė pažvelgti į pasaulį šiek tiek plačiau, platesnė prizmė. Tiesą sakant, netgi iki tokių smulkių dalykų, kaip nemokėjimas plaukti. Ir kaip jo kova su jo paties ego jį privertė tą pasaulį atverti žymiai platesnių spektrų. Ir, aišku, konsultuotis su psichoterapeutais ir jo būdas, kaip kovoti su tuo, buvo ir kelioniai pas šamanus, ir ten įvairiausių visokių medžiagų vartojimas. Tai buvo labai įdomu. Ir tiesą sakant, grįžtant į vieną iš tų pirmųjų klausimų, sakyčiau, gal tas ir nustebino faktas, kad jisai keliavo į Amazonės džiunglės ir nėrėsi į ajovaskos potyrius. Eigoje su knyga, su vėlgi neslėpsiu, pasiklausiau ir paties Vilo Smito išraiškingumo įgarsinančią knygą, aš supratau, kad nu ne velnio mes čia neapsieisime su tiesiog paprastu recitatyviniu, labai nuobodžiu skaitimu, dėl to, kad Vilas Smitas yra personažas. Jis yra ir gyvenime personažas, jis yra ir kine personažas, ir muzikoje vėlgi toks personažas. Todėl manau, kad jo balsas lietuviškas balsas jo
turi taip pat turėti kažkokią tai labai išaiškingą dinamiką. Vandenyno brangakmenis taip pat atliko solio dviejų karalių vaidmenį Augusto Wilsono August Wilson pjesėje Vandenyno brangakmenis Jopšikma. Taip. Bet skaitai pavyko, viskas gerai. Bet aš manau, kad reikės paklausyti. Ar buvo dainuota knyga garsina? Taip, buvo ir dainuota, ir repuota. Taip. Ir repuota buvo. Taip, ir repuota, ir dainuota. Taip. Žmonėms ieškantiems savęs, žmonėms, kurie, ir aš manau, kad daugelis jau keliaujantiems sąmoningumo linkime. Tai viena iš tų knygų, kuri tikrai gali papildyti tą lentyną, jinai yra taip galbūt labiau pramoginė, labiau komiška, gal netgi. Jeigu galima taip ją apibūdinti, dėl to, kad Vilas Smitas pats iš savęs žmogus nuo pat pirmųjų dienų ir mes tą klausysime knygoje Vilas, tą išgirsime knygoje Vilas, suprasime, kodėl jis būtent prisėmė tą klauno vaidmenį. Tai ne tik jo natūroje, tai ne tik jo prigimtyje, bet tai buvo ir viena iš kaukių, kuri jam leido tikriausiai tekėti per tą gyvenimą ir būti tuo vilu, kurį mes įpratę matyti, tuo nepažeidžiamu, tuo supermenu, tuo viską galinčiu ir viską sugebančiu. Tai ne sausa autobiografinė knyga, ne faktai. Ne, jinai šlapia autobiografija, šlapia tikrai, drėgna.